tiesiog paklausti tos vardą. Manai taip lengva? Maloningai, ponė. Ar teiktumėtės išduoti kai jūsų vardu? Jo, tiksliai taip ir padarysiu. Nu, ko ne? Manau, būtum labai originalus ir išskirtinis. Nu jo, su tokiu pasiteisinimu, tai ir nuo seksualinio priekabiavimo atleistų, ne? Eiktų. Ar apskritai jau turi vaikiną? O, iš kur šitas išvadas? Tu gal ją nežiūrėjai ar ką? Matai? Plaukai sušukuoti, bet nesurišti. Lūpos padažytos neperiškiai, bet pastebimai. O ir sėdė jį užtikrintai, elegantiškai sukryžiuotam kojom. Tokios merginos visada turi vaikinus. A, tu turėjai omeny, kad tau labai graži. Regis ne tik man. Nu jo. O dabar prireikala. Tai, na, pakalbėk su jo, taigi nieko neprarasi. Neturi ką prarasti, neturi ką prarasti. Jolo, jolo. Tai iš esu, supranti, ką tu šneki? Tai, jeigu aš dabar pradėsiu, nežinau, čia sveikintis, tai... Tai blogiausiu atveju iš tavęs pasijoks, o po poros dienų viską pamiršiu. Tu šiek tiek nervuojas. Na ar ką? Taigi visi nervuojas. Sen, davai, vyk pasveikinsiu. Jo. Teisus. Visus aš pasiaug. Justas, nu, kažką pas. Nu, Sen, praleidi savo šansą. Ooh.